Čia kartu su mumis, kurie palaikėte mūsų šaunius tinklininkus, kurie plojate už lietuvaičius. Visų pirma, pasiplokit patys savo, jūs buvote fantastiški. Ačiū mūsų nuostabiem organizatoriam ir visų pirma norėčiau pakviesti į centrinę aikštelę visus savanorius ir visus teisėjus. Kur? Labinė? Now, let's go and Rivo Vesic from Estonia. That's why Estonians come to Lithuania. Second place and silver medals go to Russia. Nikita Lamin and Ruslan Dikanov from Russia. Rokiškio žmonės yra geriausi plaukikai visoje Lietuvoje. Prizininkam apdovanojimus ir medalius teikė Vytautas Vilys, Rokiškio rajono savivaldybės meras. Ruslanas ir Nikolas Šmeris, Rainis Bekmaris. I think this is the first time that we can see a smile on Thomas' face. He never smiled. Once again, the winners, Rainis Bekmaris and Thomas Spirit! Jūsų aplodismentai, the winners of Eastern European Beach Volleyball Tournament in Rokiškis, Rainis Bekmaris and Tomas Šmedins. Kita, demonstravo fantastišką žaidimą ir iškovoja. Savanojimus stovi ant nugalėtų pakilos. Ir muzikinė. Большое, большое. Да, спасибо. Я разбираю, что много. Ой, ачё! Ачё. Ачё.